O mes tęsime labą rytą ir šiuo metu studijoje pasitinkame Vilniaus universiteto orientalistikos centro direktorių profesorių Audrių Beinorių. Labas rytas. Labas rytas. Šiaip mes su jumis kalbėsime apie sanskrito kalbą. Na, gal turbūt iš pradžių galėtume pasisveikinti tą kalbą. Svagatam. Taip, turbūt dar išgirsime jūs kalbantį šią kalbą. O pradžioje, tai kuo įdomi apskritai ši kalba, kuo ypatinga ir kokia jos vieta šiandieninėme pasaulyje? Na, iš tiesų, sanskrito kalba tai yra visos Indijos kultūros, visos raštijos, intelektinės tradicijos pagrindas, pamatas. Mes galime kalbėti apie faktiškai, sakyčiau, 4000 metų istoriją, pradedant senąją vedų kalbą, kurią užrašyti vedų tekstai, vėliau atsiranda klasikinis sanskritas. Ir visa Indijos literatūra, meninė, intelektinė, poetinė, religinė, iš esmės yra kuriama kelis tūkstančius metų būtent sanskrito kalba. Kita vertus, sanskrito kalba yra reikšminga ne tik tuo, jog tai vienas seniausių pasaulio išlikusių kalbų, nors šnekėjimo laukas yra labai susitraukęs, bet jinai yra šiek tiek ir šnekamoji Indijoje. Tačiau sanskritas yra labai svarbus ir bendrosios indoeuropiečių lyginamosios kalbotyros kontekste, siekiant rekonstruoti seną indoeuropiečių prokalbę. Taigi, sanskritas yra studijuojamas įvairiuose pasaulio universitetuose, nuo Japonijos iki Amerikos ir Lietuvoje. Pirmiausia, ne tik siekiant suvokti Indijos kultūrą, Indijos istoriją, religiją, filosofiją, bet taip pat siekiant, kaip minėjau, pažinti kalbos, indoeuropiečių kalbos raidą. Tai galime turbūt pasakyti, kad tai sanskritas yra raktas į tradicinę Indijos kultūrą? Be abejo, be abejo. Kokius sanskrito kalbos žodžius mes, tarkime, kiekvienas iš mūsų girdi, bet turbūt nesusiję su šia kalba? Na, čia reikia galbūt pasakyti, jog Lietuvoje sanskrito kalba labai žavimasi, nors labai retas ją bando mokytis. Ir tas žavėjimasis sanskrito kalba susijęs galbūt didelė dalimi dėl artimumo. Turbūt kiekvienas lietuvis atvykusiam svečiui arba pats išvykęs į užsienį būtinai pabrėžia, kad lietuvių kalba yra artimiausia sanskritui. Na, iš tiesų, galima sakyti, jog taip yra, nors visgi ir slavų, germanų kalbos irgi yra artimos sanskritui. Todėl, kita vertus, manyti, jog mes galime suprasti sanskritą šnekamai, yra tikrai abejotina, nes nepaisant to, jog egzistuoja be galo daug identiškų žodžių, šaknies formų tų pačių, tačiau sanskritas vis dėlto mūsų ausiai atrodytų gana keistas. Na, mes turime be galo daug žodžių, pavyzdžiui, na, pradant dūmas, svapnas, mamsa, mėsa, kalbant apie religiją, mitologiją, turime dar didesnę paletę įvairių sąvokų, nusakančių dievybės, pavyzdžiui, vajus, vėjas, agnis, diaus, dangaus dievas. Beje, noriu pasakyti, jog labai dažnai, kai bandau indus šokiruoti, stebinti, pasakau, jog Lietuvoje krikščionys, katalikai meldžiasi, kreipdamiesi bažnyčiose į dievą, o viešpatie dievę, na, savotiškai invokacija. Indus tai labai glumina, nes sanskrito kalboje tai skamba o viešpatie dievą. Ir jiems tenka ilgai aiškinti, kodėl kažkur toli šiaurėje lietuviai, krikščionys, sanskrito kalba kreipiasi į indų dievus ir save tuo pat metu laiko krikščionimis. Kitaip tariant, mūsų kalboje išlikę yra be galo daug senųjų sąvokų, terminų, kurios paskui jau krikščioniškam kontekste yra adaptuotos, priimtos, integruotos, tačiau jų, tų sąvokų terminų šaknys yra kur kas gilesnės. Tačiau yra kitas aspektas, kodėl ir lietuvių kalba yra tokia svarbi, kuomet kalbame apie senosios indoeuropiečių prokalbės rekonstravimą. Ir galėčiau paminėti žymų Indijos profesorių Sunit Kumar Chatterjee, kuris lankėsi Lietuvoje porą kartų 64-7 metais, bendravo su žymų mūsų keliautoju Antanu Poška, ir jis yra 68 metais išleidęs knygą, kuri vadinasi Baltai ir Arijai. Ir būtent toje knygoje, ko gero, tai iki šiol vienintelė knyga, kurioje kalbama apie lietuvių, baltų, tai yra lietuvių, latvių ir sanskrito ryšį.
savokas, istorinį ryšį, kalbinį ryšį. Ir norėčiau šiame kontekste pacituoti, pavyzdžiui, vieną iš autoritetingiausių Indijos enciklopedijų, kuri daugia tomė enciklopedija, kuri vadinasi Kultūrinis Indijos paveldas. Kitas Kalkutos profesorius Gošas sako, šias išversiu iš anglų kalbos. Nors lietuvių kalbos formos literatūrinės mums žinomos nuo 15 amžiaus, tačiau lietuvių kalba taip artimai yra rekonstruota indoeuropiečių kalbai, kad net vedų sanskritas kai kuriais atžvilgiais atrodo modernus. Ir daro jisai išvadą. Taigi, istoriškai žinoma, lietuvių kalbos arė arba regionas neturėjo būti labai nutolęs nuo indoeuropiečių protėvynės. Tai ką noriu pasakyti, kad mes Lietuvoje dažnai didžiuojamės tuo, kad lietuvių kalba artima sanskritui, o štai turime indus, kurie pabrėžia, kad greta lietuvių kalbos netgi sanskritas yra modernus. Tai viena iš priežasčių, kodėl ir lietuvių kalba daugelyje pasaulio universitetų yra studijuojama būtent tos istorinės kalbotyros pagrindu. O kodėl jau taip atsitiko, kad tai yra daugiau tekstinė kalba, ne šnekamoji? Dėl to, kad jau nuo mūsų eros pradžios Indijos įvairiuose regionuose pradeda atsirasti vadinamieji prakritai. Tai yra šnekamieji dialektai. Beje, noriu priminti, kad pats sanskritas, kilęs nuo žodžio samskritam, tai yra tobula arba sukurtoji kalba. Ir vėliau pradeda formuotis prakritai arba šnekamieji dialektai, kurių atsiranda gana daug ir šiuolaikinėje Indijoje, ypač šiaurinėje Indijoje, mes turime keliasdešimt jau šiuolaikinių prakritų. Tai yra hindi, bengalų, punjabų, orisi, rajastani ir kitos kalbos. Tai viena iš priežasčių, jog atsiranda dialektai, panašiai kaip Europoje buvo su lotynų kalba, bet atsirado etinės įvairios kalbos pradėjo vyrauti. Gi sanskritas, galima sakyti, jog iki mūsų dienų išlieka na, tokia akademinė humanitarinių mokslų kalba, kurios pagrindai yra dėstomi vidurinėse mokyklose, leidžiami laikraščiai, žurnalai sanskrito kalba, ne tik moksliniai tekstai, bet ir tokios šnekamosios kalbos pagrindų teksteliai. Na ir man yra tekę dalyvauti Indijoje įvairiose konferencijose, kur susirenka tradiciniai mokslų daktarai, panditai, kurie tarpusavį šneka ne anglų kalba, o būtent sanskrito. Taip, taip pat žinau, kad norėtumėte pailiustruoti tą kalbą. Taip, noriu parodyti tiesiog kelis pavyzdžius. Štai čia yra Rigveda. Tai yra seniausias rašytinės ir žodinės perdavos tekstas, bet noriu parodyti tiesiog tradicinį knygos įrišimo būdą, nors tai šiuolaikinis leidinys, tačiau būtent tradiciniu būdu įrištas. Leidžiamos šiuo metu, pavyzdžiui, netgi tokios knygelės, irgi tradicinis ryšimo būdas, kur va virvute surišti lapai ir jie yra verčiami štai tokiu būdu. Taip, net sudėtinga žinoti, iš kurios pusės reikia. Ne, nėra sudėtinga, bet virvute kitoj pusėj. Taip, išmokti šią kalbą turbūt yra be galo sudėtinga. Sudėtinga, tačiau visgi, kadangi tai yra indoeuropiečių kalba ir kaip mes pabrėžiame, turi daug bendrumo sąskambių tokios kalbos struktūros prasme su lietuvių, baltų kalbom, tai, manyčiau, yra lengviau nei išmokti, sakykime, kinų ar japonų kalbą. Tačiau iš tiesų sanskritas, ypač kai jį susistemino paninis 5 amžiui prieš mūsų erą, didysis indų gramatikas, sanskritas yra iš tiesų sudėtinga kalba, turinti sudėtingą struktūrą. Ko gero, vienas iš tokių ypatumų yra, jog be galo daug taisyklių yra papildomos, be galo daug išimčių. Tai yra faktiškai kalba, kuri dabar Indijoje netgi naudojama yra matematiniam modeliavimam, kompiuterinių technologijų programų kūrimui, būtent pasitelkiant tam tikrą jos struktūrą vidinę. Ir šiuo metu jos galima išmokti Vilniaus universitete, taip? Taip, šiuo metu Lietuvoje yra vienintelė institucija, kurioje yra dėstoma sanskritas. Galima sakyti, jog 3 žmonės šiuo metu, 3 mano kolegos esame, kurie dirbame su skirtingais sanskrito kalbos aspektais. Ir mūsų studentai bakalauro studijų metu 4 metus kasdien mokosi sanskrito. Na ir pabaigai
ką nors šią kalbą, prašau, pakalbėkite. Na, pacituosiu vieną tokią frazę iš vieno senesnių filosofinių tekstų, tai tyrė Upanišados, tai tekstas, kurį sakydavo mokytojas mokiniui grįžtančiam iš mokytojų į namus. Skamba taip, satyam vada, dharma čara, matri dievo bhava, pitri dievo bhava, acharya dievo bhava, atithi dievo bhava, sradyaya dejam. Išvertus tai reikštų, sakykit tiesą, elkis dorai, gerbki motiną kaip dievą, gerbki tėvą kaip dievą, gerbki mokytoją kaip dievą, gerbki svečią kaip dievą ir dovanas duoki nuolankiai. Ačiū Jums už šį įdomų pokalbį. Ačiū.